Neseniai gerai žinomas žurnalistas, laidų vedėjas Andrius Tapinas išleido savo debiutinį romaną Vilko valanda. Pirmąjį lietuviško stimpanko žanro kūrinį pasakojantį apie kitokį Vilnių. Knygas vertinantys Londono lietuviai nekantriai laukia garbingo svečio jaukiame lietuviškame knygyne, įsikūrusime rytų Londone. Labai maloniai nustembu pamatęs didelį dviejų aukštų pastatą, kuriame telpa ne tik erdvi parduotuvė, bet ir lietuviškas restoranas su lietuviškais TV kanalais, rodomais per didelį ekraną, lietuviška juvelyrinė parduotuvė, kirpykla, na ir žinoma knygnešys. Nedidukas, jaukus, kvepiantis kava ir šokoladu, kiekviena laisva erdvė nukrauta knygomis ir visus pažįstančius, visą žinančios superdraugiškos ir smagios knygyno darbuotojos. Taip savo tinklaraštyje įspūdžiais dalinasi Andrius. Aš tai šiaip tai esu labai optimistiškas, kas yra susijęs su mūsų galimybėmis ir mūsų norais. Aš labai optimistiškai žiūriu į emigraciją, dėl to labai keistu kartais sulaukiu tokių per diskusijas. Aš manau, kad tai yra tik tai į gerą ir turint omeny, kaip mes dabar, kokios yra galimybės vis dėlto išlaikyti tuos saitus. Tai aš manau, kad vis dėlto Lietuvos plėtra, ar tai būtų Didžiojoje Britanijoje, ar Prancūzijoje, ar Jungtinėse karalystėse, pamatymas naujų kraštų, galbūt galimybė, bet aš tikrai neakcentuočiau to, kaip pavyzdžiui, bandau akcentuoti mūsų valdininkai, kad vat sugrįž. Nebūtinai. Labai sėkmingai gali visi gyventi ir kitur, ir būti lygiai taip pat sėkmingai naudingi Lietuvai. O bendrame kontekste, tai aš manau, kad mes turim vis dėlto... Mano įsivaizdavimu, mes turim išnaudoti savo intelektinius sugebėjimus naujų technologijų srityje. Tai yra ten, kur viena gera idėja, jinai sulaužo sienas. Tu turi gerą idėją, tu turi galimybės, kurias beje dabar Lietuvoje jauni žmonės tikrai turi. Ir aš manau, kad turi netgi geresnės negu jų bendramžiai kokiai nors Belgijoje ar Vokietijoje. Nes tikrai yra didelis dėmesys dabar šitam dalykui skiriamas. Pamirškim mes ten tas visas pensijas, pamirškim ten tas socialinės. Čia yra tos didelės problemos, kurios, nu, su kuriam visa Europa bando kovoti. Bet jeigu žiūrėti į ateitį, tai mes turim žiauri didelį potencialą. Ir valstybė pradeda suprasti, kokį jinai turi tą potencialą ir kur link jinai tą potencialą nori vairuoti. Ir truputį liaujasi tas verkimas, kad ai, vat mes čia išmokslinom jaunus žmonės, mes čia juos investavom, o jie paėmė išvažiavo dirbti ir gyventi į Jungtinę Karalystę. Nes pagaliau suprantam, kad tai nėra blogis, kad tai yra tik tai dar viena tokia, reiškia, daug potencialo šaliai suteikianti galimybę, kurią reikia pasinaudoti ir kurią reikia įkvėpti to tokio pozityvo, kad jūs tiek esate reikalingi. Ir, bet tai yra ne per prievartą, o tik tai per savo norą. Ne visi, aišku, dar taip galvoja, bet aš matau, atsiranda to tokio vis blaivesnio, vis... apie galimybes ir apie ateitį galvojančių žmonių, kurie yra prie valdžios vartų ir kurie suteikia galimybes jaunimui. Aš manau, kad tapatybė, lietuvių tapatybė, kaip čia pasakyti, bendras bruožas, kuris vienyje lietuvį, kuris ten, kur ir bebūtų, tai yra vis dėlto, ir jis ateina iš, manau, kad ir iš senesnių laikų, tai yra tas užsispyrimas. Aš manau, kad dar nuo pagonių laikų, kai mes buvom pakankamai užsispyrę. Ir tas užsispyrimas, jisai... Kartais, aišku, jisai būna ir kitakaktiškas šiek tiek, bet jisai atidaro labai daug vartų. Ir
toje dabar globalinės konkurencijos rinkoje tu be užsispyrimo tu nieko negali padaryti. Tu turi suprasti, kad tau gali vieną kartą nepasisekti. Antrą kartą tu gali 10 išsiųsti savo CV ir tu vis tiek nieko negali. Tu 100 kartų gali belstis tas duris, bet tol, kol tu nenustosi to daryti, aš matau, kad lietuviai nenustoja to daryti, tu tada prasimuši ir tada kartu su tavim prasimuši ir tavo valstybė. Tai aš sakyčiau, kad kaip pagrindinį tokį brožą išskirčiau tą iš praeities ateinantį ir manau, kad ateityje irgi būsinti tą tokį užsispyrimą. O neigiamas bruožas, tai manau, kad vis dar labai gajus ir netgi tarp jaunos kartos gajus, tai yra baimė, ką apie tave pagalvos. O ką žmonės pasakys? Ką apie tave pagalvos, jeigu tu padarysi žingsnį ne į dešinį, o į kairę. Visi eina į dešinę, tu pasuki į kairę. Bet arba tu bijai pasukti į kairę, nes ką žmonės pagalvos. Bet aš matau, tas irgi po truputį mažėja. Pradeda žmonės daryt ir tik po to galvot, kągi pasakys visuomenė, ką pasakys bendruomenė. Nes kuo mes mažiau galvosim, ką kiti žmonės pasakys, o darysim tai, ką mes įsivaizduojam esant teisinga, tai aš manau, kad tu tik tai geriau bus. Man nebūtų jokios problemos tai daryt, bet visi kažkaip sunkiai įsivaizduoju. Nes aš manau, kad Lietuvoje, kad ir kaip mes bevertume apie mūsų mažą rinką, Lietuvoje yra labai daug galimybių. Ir bent jau man tai, ką aš norėjau Lietuvoje, man yra gerai daryt. Plius Lietuva suteikia galimybės tai daryt ir platesnėse rinkose. UK Smiles – lietuviškos odontologijos klinikos Londone. Anglija.lt – gyvenimui su vėliu. Reklamos agentūra tapatybė.lt. Tautinio verslo plėtrai.